Sveiki, šiandien turime žaidimų robotą vardu Oli. Dėl ko šis robotas žaidimų, darysiu dėžutę ir iš karto suprasite. Štai. Tai kaip automobilis, motociklas, dviratis, šis robotas skirtas lenktynėms, kliūčių ruožams ir taip toliau. Robotas yra atsparus smūgiams. Šios padangos yra skirtos vidaus paviršiams, važiavimui po stogu. Yra kitos padangos skirtos laukui, kurios yra, kaip matot, su karbukais. Jos jau geriau kabina, galima lėkti per smėlius, per trasas kažkokias. Taip pat robotas turi ir tuningą. Čia ratlankiai gali užsidėti kiti iš šonų. Taigi robotas yra pakraunamas per USB jungtį. Baterija laiko apie valandą laiko, tai, sakykime, keliom varžybom, kad ir netrumpom surengti tikrai užteks šios baterijos. Kaip minėjau, robotas yra atsparus smūgiam, todėl gali važiuoti, šokinėti nuo įvairių paviršių ir vis tiek išgyventi. Robotas nėra programuojamas, jisai valdomas tiesiog per programėlę ir žaidimų pulto principu. Tai tiesiog reikėtų jau ne vienam, o keliem galbūt kompanijai įsigyti kelius tokius robotus ir galima rengti varžybas, čempionatus, tikrai įtraukiantis žaidimas ir netgi galima tai paversti, sakykime, sportu. Dar ko nepaminėjau apie šį robotą, tai yra tai, kad jisai veikia apie 30 metrų atstumu nuo valdymo pulto, nuo jūsų telefono, o greitis šio daikto 23 km per valandą, tai turbūt net bėgdami nelabai pavysite. Kaina šio roboto parduotuvėse yra apie 140 €. Tai tikrai patraukli kaina kaip už robotą. Tikrai galite nupirkti dovanų savo mylimiem artimiesiems. Iki kito karto.